Geram irklavimui surklinti reikia tinkamo irklo paėmimo. Kaip pasirinkti tinkamą plotį tarp rankų? Patogiai pasiemam rankinėlę tvirtai, pilnu kumščiu. Ir atrasim tinkamą atstumą tarp kumščių. Tam reikia pakelti rankas ir sulenkti alkūnės iki 90 laipsnių kampų. Ir užfiksuojam kumštį. Tai būtų bazinis irklo paėmimo plotis. Jeigu norėtume daryti sprintus, galingus yrius, paimtume per kumštį žemiau. Supratau. Tai yra jau technika. Dabar man duosit pabandyti? Duosim pabandyti. Ir tai paimam. Ir pakeliam rankas. Ir pasiaurinam. 90 laipsnių kampai. Prisimenam, kaip stovim. Pėdos pečių kloti. Taip. Keliai šiek tiek sulenkti. Pilvas įtemptas. Ir perkeltas. Taip. Ir iš šito mes pradėsim mokintis jo ir klajamo technikas. Gerai? Gerai.